Laida Reidas pristato Dak stiklų ploviklis. Puikios valančios savybės bei malonus kvapas. Dak myli automobilį. Citrina Onutė Genutė 009. Čia ne mano merginų vardai. Čia yra šio Mercedeso valstybiniai numeriai. O taip pat laidoje pamatysite, kai Liepų gatvėje pritrūko draugystės ir abipusio supratimo, kai Minijos gatvėje suklaidino maža lemputė, kai nenorima įvažiuoti į galą išvažiuojamą į priešpriešą ir prabangus Mercedesas išvartė Tilvikų kultūros rūmų tvoras. Visą tai ir dar daugiau antradienį 15 minučių po 8 valandos vakaro. O, jis žiūri į mane tokiam stikliniam akim svirvoja, suku, bet jis girtas. Ne, aš sargu. Nu, mes su Gediminu ponu pagausime dabar jį.